Zip FM. Alright, ladies and gents, 18 minučių po 19 valandos vakaro mes grįžtam atgal radijos dalies Zip FM eterį ir grįžtume vienas. Iš tikrųjų, nenorom čia net išėjau radio pakalbėti, nes mes su Natalija ne pirmai metai pažįstami, randam ką pašnekėti ir ne radio eterį. Labas. Labas, labas. Kaip tu laikaisi? Oi, kaip visą laiką gerai. Labai džiugiuosi. Tu iš tikrųjų moki tą dalyką išspausti iš savęs. Aš tikiuosi per ateiną. Gerai jausmą tą Nu, tokį pozityvą. Tu, žinai, mes tave visą laiką gyriam, pavyzdžiui, net ir, pavadinkim taip, pasakykim, net už kadro. Už kadro. Ne, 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 prikoši. Ne, ne, mes su jais nebendravom. Okei. Okay. Labai, labai sunku su jais prasiveršt. Žinai, reikėt blokuoti pirmą. Mm-hmm. Gyriam tuo, kad tu esi vienintelė, viena iš nedaugelio žvaigždžių Lietuvoje, kurie savo atėjusi į darbą, jinai atidirba. Žinai, nes būna tokių žvaigždžių, kurios ateina ir taipo, nu tai dabar mane čia linksminkit. Uh-huh. Ar ne, į eterį, radiją, į teliką, nesvarbu kur. Arba šiaip viskas blogai. Blogas arba... mikrofonas, blogas kažkas. Nu kažką, ten ateina, tai kur čia kavytė? Nu tai nėra normalios kavos. Žinai, čia kofein, kur bergai, atneškėt. Žinai, malūnsparnės, parvežvak. Ne, tai mes ir visų šitų turim, supranti. Čia, vat, čia, ja, reikia čia, čia žiūrint kur. Jo, bet čia... jo, jo. Bet mes mokam tai susiorganizuoti, supranti. Pačios, ane? Taip. Tokio, kur paskamina, autobusas atvažiuoja su Vero kafe, lipa iš maštas, ten dainininkai, muzikantai, tenai verslininkai, krepšininkai, visi paduoda žiptuvėlis ten. Ką nori, tą paduoda. Klausyk, aš šitą nebijoju, bet aš turiu minėti, kad atvažiuoja ir tu visą laiką pakeli nuotaiką ir pavadinkim taip atidirbi. Tu turi visą laiką tos vidinės kažkokios energijos, ar ne? Mm-hmm. Tu, mano pirmas klausimas yra, kaip tu pasikrauni jos? Ta prasė, tavo, koks yra meditacijos būdas? Vat, žinom, selas mėgsta gert, ar ne? Kažkas mėgsta dar kažkaip ten atsiplaiduoti. Žinok, o tu patilėti, pagulėti? Aš iš tikrųjų labai daug laiko skiriu savo ir jeigu aš jo turiu tokio laisvesnio, tai aš tiesiog vaikštau, kažką veikiu, po truputėlį tokia, vat, su savim būnu. Viena. Jo, man labai reikia pabūti su savim. Ir ne su vaiku, ne su vyru, ne su... tiesiog su savim. Supratau. O ką, tu eini į mišką pasivaikštė? Ne, namuose. Aš žinok, pasidarau kavos, išeinu į terasą, bet va, toks, žinai, tiesiog toks, kad vėjelis papūsti per galvą, uh-huh. Iš vienos jausies sakyti, ne? Būtent. Kiek tau laiko reikia, kad atsistatytum, ar tu galėtum jau vakare vėl pavaryti konsą, pavyzdžiui, arba varyti filmavimą ir ten už visus atidirbti labiau, žinok, už vedėjus geriau. Nes taip dažniausiai ir būna. Žinok, aš netgi ir pervargusi, vis tiek, kažkaip vis tiek gerai atidirbė, žinau, kaip tai padaryti, netgi dirbtinai, kaip tai padaryti. Bet tavo balsas turbūt lengvai pakimės. Tu daug dirbi tikriausiai čia dabar pajūry. Nu, bet niekam nepaslaptis, supranti. Šiaip mano balsas... Iš kur pinigai atsiranda, niekam nepaslaptis, teisingai. Bet klausyk, kas čia per poskas yra? Dirba tie, kas neturi pinigų. Tau vis dar jų trūksta? Nu, tu, kaip? Turi viską, atrodo. Bet žinai, kai kuo daugiau turi, to daugiau reikia. Atsirado kopšumas? Namą išlaikyt, būtą išlaikyt, vaiką išlaikyt, vyrų kiek reikia išlaikyti. Ja, ta katerį, vyrus visus, ne? Ja. O tai tu jiems elementus moki dabar, ar ne? Nu, panašu į tai. Malūnsparnis, jachta, visi reikalai klausyti. Nu, norisi kažkaip. O ką reiškia apie namą išlaikyti? Tu turi kažkokį dar namą, apart to, kad tu čia kažkur gyveni, ne? Aš Klaipėdui, taip, mes Klaipėdui su pirmuoju vyru. Su pirmuoju vyru. Aš labai atsiprašau, bet aš negalau... Painėjusi, ne, zvonkus čia. Okay. Su zvonku mes turim namą bendrą ir ten kambarius turi visi, tai yra zvonkus, bunkus, žodžiu, ir dar su galimybė pristatyti. Čia mano bairis jau buvo, matu. Tai dabar iš viso yra ten kiek megamųjų? Keturi. O jie kiekvieną kartą atsiranda po kiekvieną kažkokį vyro? Taip, pėst atsirado vyras, žinai, toksai, bam, čia tokia krikždutė, lizdelė, žinai, sunešė vato su moliu. Panašiai. Tu čia bet... mėgosi dabar, dabar čia, kaip tu kaip haremą kažkokį darai. Tai čia toks, kaip sakant, viešbutukas toks gaunasi, žinai. Ne, nakvynės namai. O su pusryčiais? Ką? Pusryčius pasidarys patys. Mano atnešė lovą. Supratau, supratau, gerai. Bet tu duodi jam vakarienės, ar ne? Ar ką tu jam ten duodi? Ką aš jam duodu klausimą? Kas įeina į kainą? Kaina. Taip pat alinė švari ar kažką? Ne, tai iš tikrųjų mes seniau gyvenom su sesė tame name. Tai mūsų užknisdavo, kai išvažiuodavo svečiai, žinai, tu gyveni kaip viešbutė, tu turi pakeisti patalynę, sutvarkyti namų, žinai. Nes ir to vėl kažkas sužiuos. Nes ir to vėl, ir visą laiką tai būdavo. Dabar aš kažkaip jau pratinau, kad mūsų draugai jau nebevažiuoja, pas mūsų jau viešbučius ima. O seniau, nu, natke, duok raktus, duok ten, žinai. Va tai taip. Būdavo, jo, čia baumilos buvo pirpratę labai pas mūsų kažkaip. Bomžmilos.
Ne, ne, mes draugiškai labai visi, bet ir kažkaip paskui atprato. Reikia. A ne? Mm-hmm. Kaip tu tai padarėjai? Naktį ateidavo ir stovėdavo virš galvos taip. Ir kapsi vanduo, žinai, iškaip, kas čia tavo skola? Kaip atpratinai? Nežinau, kažkaip atprato patys. Gal labai didelį tūsai būdavo pas tave? Būdavo tūsai. O tu negalvoji, kad... Būdavo tūsai tokie, kad mes susėdėm. Apie tai nesimė... mes ir pakalbėsim po trumpos pertraukos. Grįšim tuoj atgal su Natalija Bunkė. Turim jau sudėję nuotrauką į Facebook'o. Uždavinėkit klausimus, jeigu norite. Ir tuoj grįšim su istorija apie vakarėlius. Ir pirmą užduotim. Alrighty, almighty. 28 minutės po 7 valandos vakaro. Turim gerą laiką, mes čia su Natalija. Natalija, klausykam, mano toks klausimas. Mes tai čia stengiamės gražiai vėl... Mado, vink, darbinis. Darbinis. Užsikačigarino, matau. Gerai. Ar spėjai sau dar kažką tai padaryti par to, kad tu dirbi? Pavyzdžiui, mes čia bandom, žinai, kartais varam... Žinau, galiu. Aš, žinok, pakeičiau savo namo dabar interjerą. Buvo ten tokios raudonos sukutės. Aš gi mėgstu, gi, okay. Žinai. Tai, žinok, aš viena, būdama viena tam name su sūnum, tai visus baldus pardaviau per Facebooką per minutę laiko. Geras. Rimtai, žinok. Brangiai? Už 200 PM eurų. Nu, bet jie ten supranti. Nu, jie kainavo 100 PM. Jie kainavo 7000 kažkada, bet nesmė. Ir supranti, ir pardaviau tos baltus, ir nupirkau naujus, ir dabar pakeičiau visą interjerą, žodžiu, sukiojau čia iš Ikėjos visokiausius ten. Pati? Nu, tu mane žinai. Maladiet. Tu mane žinai. Jūs mergos pačius viską mokat padaryti. Aha, mum tų vyrų nereikia. Labai gerai. Kartais baisu, bet malonu didžiuotis, kai ne tavo moteris yra, žinai, nu, blem, maladiet. Gerulė, ne? Geresnė už Džiovanį. Žinai, bet stogiai, jeigu susidurti, tai toks būtum su nukirptais kiaušiniais. Nu, grinai. Klausyk, apie vakarėlius dar palaikom tą temą, okay. Ar ne? Aš noriu su tavimi sužaisti vieną labai paprastą dalyką žaidimą. Jisai vadinasi Blitz klausimai. Yes. Blitz klausimo esmė yra negalvoti, tiesiog atsakinėti kuo greičiau, ar ne? Tu žinai, kas tai yra? Ant jo blondinė, tai jo. Tarkim, nu, ten, pavyzdžiui, kokios spalvos yra citrina? Geltona. Ką geria karvė? Vandenį. Tai, labai. Blitz klausimai, vis tiek man tai tu galvoji. Tvarkoj. Būk pasiruošęs, turiu kelis sunkius. Na, gerai. Kada šviečia saulė? Dieną. Kokio lygio dabar bangavimas? O, nežinau. Ko valgai naktį? Ko valgau? Visko. Meilė ar pinigai? Meilė. Pinigai ar protas? Protas. Protas ar pinigai? Protas. Rolando pavardė? Mackevičius. Gatvė Vilniuje? Vilniaus. Šviesoj ar tamsoj? Tamsoj. Kokia nesąmonė, tamsoj? Nu, kodėl ne? Kodėl? Nu, vis tiek, kokius žvakį uždegti ar kažką. Jau nereikia dabar apie žvakį, papasakot tik tai tamsoj. Kodėl? Nu, kad paslėt, pavyzdžiui, trūkumus. Savo? Nu. Tai kam tu visą laiką tobulinėsi, kad jeigu paskui tamsoj tą darai, tu turėtum apleisti už šitą dirvą. Nu, tai yra apleidus. Nu, ne, juokinit, prašau, ponia. Čaunuolė, Natalija, maladėts. Dar turiu vieną sunkesnį žaidimą, čia buvo toksai startas, ar ne, lengvai, bet noriu apsitarti su taim, ką mes praėjom, jo. Meilė ar pinigai, tu sakėjai? Pinigai. Ne, sakiau, meilė. Jo, meilė. Tai. Meilė. Visą laiką meilė yra svarbus dalykas gyvenime. Šiaip, tai, pasakyk žmonėms. Man tai svarbus, aš labai, man labai džiaugiuosi, kad turiu mylimą žmogų, kuris visą laiką myli, va, žiūrėk, pasėdė, va, su kompiuteriuku saužaidžia. Nugara, nusisukęs. Aš irgi labai myliu, kaip miega. Dantimi sieną. Jo, apie tave šneku, apie tave. Perdažiai maštą, maladiet. Meilė ar pinigai, sakai meilė. Pinigai ar protas, sakai protas. Ir protas ar pinigai, irgi pasirinkai protą. An kiek svarbu, kad žmogus būtų visgi su ko pašnekėti? Labai svarbu, man šiaip labai svarbu. Bet mūsų jaunai auditorijai, jaunoms mergaitėms, paaiškink, kurios galvoja, kad visgi jeigu berniukas yra besmegenis kažkoks, tai gal ten nenori skaityti. Matai, jeigu... Sportininkas, nu bet, nu tarkim... Kažkoks tai, nu žinai, ten kovotojas, bet turi biškį pinigų ir automobilį, tai jau ką jaučia tas protas? Žinai, jeigu jos negalvoja, kad tai svarbu, tai lai ir negalvoja. A ne? Nu, tegul jie ir dauginasi. Jo, čia žinai, aš kaip sakau, žinai, kai vyrai pasiema kokias nors vištas tokias, nu, į žmonas, tai kam iš, ta prasme, kam iš gerų moterų daryti vištas jų ir taip prigaminta pilna? Oh my god. Gerai pasakyta. O kas yra višta? Taip tai dviem žodžiais. Opa! O, tankučio! Tankučio, kur didelis tankučio? Šešėlis. Gerai. Jau, o!
Ne. Ne. Ir užtevo saulė, ir atėjo stonkai. Opa. Ištraukite šviesytės visas, tai prasidės čia blitas ir tūsas. O mes grįžtam atgal, radijos studija Zip FM eteryje su Natalija ir turim dar vieną labai rimtą geimą. 5 sekundės. Nori prizų, turi 5 sekundės. 5 sekundės. 4, 3, 2, 1, startas. 4, 3, 2, 1, startas. Toks yra mūsų naujas žaidimo džinglas, galima sakyti. Ar ledų matėjau? Toj blynas ateis, tada bus ledų, gerai? Va, gali eiti su Ignui staudos ledą, jeigu nori. Gerai. Bairis, ne, kažkas čia po stalu vaikštų. Su prašymais čia visokie. Ar tu žinai šitą žaidimą, apie kurį aš tau sakau Nežinau. Dabar? Nežinai? Labai gerai. Labai sunku žaidimas, labai intriguojantis ir labai dabar nerandu šitą žaidimą džinglo. Dėl ko labai stresuoju. Galim kokią nors sukurt džinglą. Ne, žinok, ne jokauk, čia labai rimtas geimas yra. Na, radai? Pausik, ne, einu ieškoti, einu ieškoti. Arba taip padarom. Aš šitą tavo žaidimą padarysiu vieną sekundę vėliau. Dabar užduosiu dar tau klausimus apie vakarėlius. Mes liko neatsakytas tavo bairis apie tusovkas, kurias vyksta jūsų namuose. Išvardink visiems žmonėms, kas ten yra su tais tūsais vakaruškiam ir nuo ko viskas prasideda. Ar žvaigždės iš tikrųjų vien gyvena vakarėliais? Nes visi, ne. Visi žmonės visą laiką įsivaizduoja, kad žvaigždžių gyvenimas yra vienas didelis tūsas. Ane? Koncertuoja, jie varo į klubus, dainuoja. Klubuose dainuoja, ten, mes žinom, tokio atlikėjo yra, kurie prisigėrė ten lipa ant scenos. Ar čia visą laiką toks girtavimas vyksta? Atskleis, paslapti. Ne, bet mes tūsinamės taip pat, kaip ir visi žmonės, visiškai normaliai. Norim pasakyt, kad jūs irgi kepat šešlykus. Tai aišku, tik tai beveik ir daro. Kaip jūs juos nusipirkat? Čia reikia į parduotuvę eit. Tai taip, perku sprandinę, tada marinuoju, galiu pasakyti netgi kaip, jeigu tau reikia. Ir pati ir kepi dar pasakysi? Taip, aš ir pati malką susiskaldau. O tu pati savo padarytus, ar kažkas ateina į tą vakarėlę? Bet, ar tau paslaptis, kad aš pati galiu ir patūsinti, ir tūsę sudalyvauti, ir po tūso viską sutvarkyti? Tu mano primeni mano Norbertą, žinai, kuris pirmas visą laiką atsigeria ir paskutinis eina megoti. Nu va. Tai tu čia iš tos pačios serijos esi, ar ne? Taip. Klausyk, ar tu galėjai man papasakoti, iki šiol dar vyksta tokie vakarėliai, ar tu, čia niekam, niekada tam nėra pabaigos? Ne, tie vakarėliai baigės tada, kai gimė sūnus, o prieš tai, tai tie vakarėliai būdavo ten, žinai, 3 paras mes patūsindom, bet mes taip, supranti, taip linksmai patūsindavom. Kitas užskaitė, kitas max 2 ištraukė. Ne, mes būdavom, išpieždavom, pavyzdžiui, veidą, žinai, nukirpdavom kojines miegančiam. O veidą išpieždavot cenzūrinis dalykas, ar ne cenzūrinis? Ne. Labai gerai. Tarsi, jeigu tau užmigai anksčiau už kitus, birk ant veidą, tavo problema, ar ne? Taip. Taip. Jo. Kaip daina lietuvių liaudis, iš lūpų į lūpas. Gerai, tai žinotumėt, kam tą birką ant veido buvo. Vaidus Bamilai. Grinai. Taip, nu, kas daugiau gali apsileisti, kad ten jo veido atsirastų birkos. Supratau, ar dažnai jam tekdavo šitą... Nes jis toks prisilpnesnius, jis laiką pirmas užmiega, čia dėl to turi tokį jam kančias. Supranti, bet jo, mes jį ten buvom žiauriai jau išpiešę ir kažkaip jau tada esame dar ir Vytautos rūmšės. Tyčiamės mes neblogai. Ar čia buvo tas kartas, kai jisai nuogas užmigo ir jam jūs su flomasteriu juodu nupiešėt fraką visą? Būtų baris, ne? Kur taip vis prabundi, visas absoliučiai juodas. Tik čia balta palikta, žinai, ir bet bantukas. Žinai, kas baisiausia, kad jisai paskui vargšė, žinai, supyko ant mūsų ir ėjo su pylingu trynėsi veidą, įsivaizduoju, visas raudonas. Nes tą vakarą jam buvo koncertas toks, žinai, kur. Aš nepamenu jau ten, kas ten buvo, bet kad jis labai pyko ant mūsų. Labai tai. Norėčiau pamatyti tą vaizdą, kur visą laiką atsisukęs viena pusė iš žmonės dainuoja. I was there. Labai gerai. Klausyk, Natali, vieną sekundę darau pertrauką, tuoj grįšim su tavimi ir tikrai kalsimės. Aš Natali, tai jau turiu tu klausimą. Natali, svajo įmimnė na serce na kalėjai. Klausyk, aš tokį tau klausimą noriu užduoti. Dažnai pas mus dabar muzikantai atlikėjai įvairiausiai, ar ne, pradeda kurti savo muziką, dainas ir keliauja, nori labai išsikraustyti, jiems čia Lietuvoje pirmas vietas, nebėra rinkos, visi emigravo, nori išvažiuoti. Ir ar jūs bandote ar testuotis, pavyzdžiui, šis tai gabalus tarptautinės rinkos? Ar visgi jūs koncentruojatės į čia? Man toks vat įdomus dalykas. Aš kaip pat, žinok, kai man merginos užduoda šitą klausimą, tai aš sakau, klausykite, apsidirbkim pirmiausia čia, o paskui žiūrėsim. Jeigu jau čia jau bus jau nebepaklausios,
Tai gal jau kur nors ir skristi. Su savo patirtėlė. Mm-hmm. Gerai, žaidimo esmė labai paprasta, bet labai sunki. Aš tau turiu, sakau, išvardinti trys dalykus. Ir tu per 5 sekundės, kas trunka lygiai tiek. Mm-hmm. 5 sekundės! Oi. Nori... Ne šit. 5 sekundės! Nori prizų. O tiek, vat. Tolis. Taip. Turės išvardinti trys dalykus. Pavyzdžiui, išvardink trys geltonus dalykus. Citrina, pimpačkiukas ir ZipFM logotipas. Žalės, visai bet gerai. Man buvo labai keista žiūrėti, kai tu ant antros sakėjai, citrina, pimpačkiukas. Tu esi negeras. Teta, vaikų yra čia, baigit juokus. Gerai. Išvardink, prašau, trys savo dainas. Kačiu pabūkim, aš myliu, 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 ponelė iš Kauno rajono. Labai gerai. Taip juokiasi. Blogis. Išvardink trys Lietuvos gražiausius vyrus. Davidas Vonkus, Bunkus, Dilys, Opažė, Jepa, Turim. Rūkykit. Va, iš kur, tu sakai, blema, tas vaikas, kas toks šetonas. Man to žinau, iš kur jis tai gavo. Trys geriausi, o, gera pradžia. Trys geriausi dalykai, tu ką tik nusipirkai PlayStation Vita. Trys geriausi dalykai, kai buvai super žvaigždė. Išsižydė. Pasimėtai. Ne. Iš tikrųjų klausimas skamba taip. Kokie trys super žvaigždės privalumai? Nežinau, VIP vakarėliai, nežinau, kokie privalumai, kokie, privalumai yra, pavyzdžiui. Dainavas Kidrokas, yra toks netgi jo gabalas, žinai, kur you got a free entrance to the clubs, free alcohol and free drugs. Yra šitie privalumai? Ne, kažkaip matai, aš, nu gerai, gali kažkur tai... Kažko gauti daugiau, sakykime. Gali policija nebausti. O kiek kartų esi susukus? Esi skaičiavus ant rankų suskaičiuoti, manoma? O ne. Neįmanoma, aš irgi taip galvojau. Taksai. Bet jeigu visus pareigūnus į susodinti traukinį, kiek vagonų būtų? Blemba, reiktų prikabinti. Reikia. Žiauri, ne? Nu. Nes nebūna tas, kur, tipo, nu vyrai, soriukas, aš jums kompaktą padovanu. Oi, atsiprašau, kad sustabdėm būna. Vyrai, nu žinokit kažkaip, nu čia reikia kažkaip tai sukti situacijos. O aš galiu duoti kompaktą. O policininkas, jo, bet mašino į mes trysę. Trys kompaktas varkščia, nu, dalio. Plėšikai, trys kompaktai. Vieną kompaktą ar 100 eurų gaunasi. Gerai, trys žodžiai, kaip apibūdintum selą. Įdomus, miltai, barštys. Štai kas jos sieja. Labai gerai. Išvardink trys jūras. Baltijos, juodoji ir kokia nors Egėjo. Gerai. Išvardink trys geriausias Facebook'o savybės. Jokios. Nu gerai, reklama, pinigai, viešumas. Ne, belekas. Šaunuolė, labai gerai. Išvardink, prašau, trys kaljanų skonius. Iš vis nerukau ir net rūkyti nemoku. Nemoku rūkyti rimtai, hebra. Niekada nerūkiau. Nu, super. Jau čia taip užtikrinai mus dabar, kad aš jau dabar tikrai rimtai, tikrai. Aš net nemoku. Net lūpų taip sudėti nemoku. Ne. Tai jau taip. Žuvies tas. Užtat, išvardink trys mėnulio fazės. Pilnatis, jaunatis, dėl čia. Trys mylimiausi tavo aktoriai. Stonkus, kaip tik čia, šmežavo. Į mane parodė, ne aktorius. Bet norėtų būti, trys būdai išsiskirti su vaikinu. Tiesiog skirybos, aš tris kartus ir tai dariau. Su vaikinais, taksai kur SMS, o kaip išsiskiri, SMS išsiunti? Dainą parašau, pavyzdžiui, aš vienas būdas buvo dainą parašiau. Va. Nieko asmeniško, alio. Daina, geras variantas visai, ką dar? Prikakoja ant kilimėlio, tavo darbas buvo. Į batus geriau. Ant kilimėlio padėkti ir paskambinti durys. Aha, tegal gesinas tapkė. Buvo taip. Gerai, ir trys mylimiausios tavo pozos. Nu,
vaikas šiame. O be ką tu galvoji? Apie tą patį. Sėdėti, stovėti ir gulėti. Nu gerai. Moterija, moterija. Apie ką tu galvoji? Jėzus Marija. Tokia sena, o vis dar jinai pasakom tiki. Draugai mano, mes to grįšim su dar viena sunkesnė užduotim. Mums reikės jūsų pagalbos. Ten 3 minutės. Grįžtam atgal į radijos studijas DBFM ir liko 4 minutės iki 8 valandos vakaro. Ir būtų pats laikas, man atrodo, suvinioti dar vieną labai gerą žaidimą. Oba. Natalija, tavo bus užduotis labai paprasta. Prizą galėsi padėti pelnyti mūsų klausytojams. Gerai? Gerai. Būsi gerėti šiandieną. Esmė žaidimo yra labai labai paprasta. Jisai žaidimas vadinasi pabaig dainą. Tavo užduotis yra pradėti dainą ir mūsų klausytojai prisiskambinę 852-41-10-10. Tas, kas pabaigė dainą ir keliauja į antrą etapą. Iš viso 5 gabalai, paskutinis įveiktas gabalas, iš karto 100% prizas. Dobre? Okei. Dinozauras lauk. Gerai. Matau, jau yra skambinančių, tai nesidrovėkit, skambinkit 852-41-10-10, duoja jungių linijanas, čia pas mus, žinai, viskas karo laukų ligoninės principų yra senovinė technika, tai čia reikia toj užkurt atveikti kažkas. Kaip čia, kaip čia jūsų nenuplauna dar ką? Dievas bijo mus. Banga ateina. Gali būti, atsargiai. Langa. Alio, labas. Labą rytą. Kuo vardu esu? Labą rytą. Opa, maladies. Jis iš tūso jėkuose. Maladies, labą rytą. Kuo vardu esu, kolega? Kaip? Ugnius vardu. Ugniau, iš kur, iš kokio miesto? Tai Vilniui dabar esu, tai gali skaičiūdė. Kiminė man zindūnį. Supratau. Žiūrėk, žaidimas vėl labai nesudėtinga, tikiuosi tau pavyks ją įveikti. Pirmiausia, tai Natalija pradės dainą, o tau reikės ją pabaigti. Mm-hmm. Tavo įvyktas etapas keliauja į antrą. Ready? Ready. Gerai. Mes ready taip pat. Natalija, Nakali. Kačiuk pabūkim, kačiuk pabūkim, miau, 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 bendraukim artimiau. Kačiuk pabūkim, kačiuk pabūkim, miau, miau, miau. Bendraukim artimiau, kada baigsim. Baigiam. Dabar jaunolis tęsia. Nežinau šitos dainos. Aš skambinu tada, viso gero. Nežinau šitos dainos. Šitą dainą žino visi, net aš žinau šitą dainą. 852-41-10-10, paskambinkit Natalijom Napajoto, jūs pasidalinti savo savo dainos. O tarp kitko, tu per koncertus dažnai darai tą, kur... Jaučiu, išpavargau, tegul už mane dabar padainuoja. Labai dažnai. Ane? Labai dažnai. Bet varo žmonės jaučiu iš širdies, jie žino, kur atėjo. Jo. Nesidrovi? Ne, ne, kažkaip visą laiką dainuoja. Normaliai, bet jeigu, žinai, jeigu žmonės ateina į koncertą, tai jau jie žino, kur jie atėjo. Šiaip, ne šiaip, ėjo, praėjo ir žinai. Toksai, aš jam pasižiūrėjau už nugaros, prašau. Žino, kur atėjo. Nu, taip, taip, taip. O kodėl mus pakvies, pavyzdžiui, aš esu buvęs šią vasarą pas Montvido koncertą. Nu, tai vat rytoj grupės Papleidis koncertas, tai kviečiu. Kelintą valandą? 20:05. O kada baigsis? Nes aš iki 22 dirbu. Baigsis 23. Tai valandą galiu kaip ir pamatyti. Gali pamatyti, nu. Davai. Motiau, eisim rytoj koncertą. Eisim, jie, Papleidis labai mėgsta, jisai jam patinka žiūrėti. Dar vienas mūsų klausytojas, labas, kuo vardu? Sveiki, Marius. Mariau, Natalį tau užtraukė dainą, tu turi jį pabaigti. 3, 2, 1, go! Panelė iš Kauno rajono. Viskas. Važiuojam? Verta milijono. O! Kokie be diplomo. Opa! Mano širdelė užbūt. Jėta čia daina. Opa! Mano! Mano! Hei, panelė! Iš Kauno rajono, verta milijono, graži be diplomo. Iš Kauno rajono, verta milijono. Bet dabar aš įsivaizduoju, eurais peraugė turėtų būti pagal dėją. Tada tai dainavai litais buvo. Nu, taip. Dabar turėtų būti panelė verta 3,450,500 eurų. Eurų. Gerai, draugužė, antra užduotis, važiuojam. Aš myliu, myliu, myliu. O! Daug vyrų myliu, myliu. O toliau? Labai daug vardų prasideda. Nu, užtreitom. Aišku, penkis.
myliu, myliu. Daug vyrų, vyrų, vyrų. Ir fainai, kai vyrai dainuoja. Tu nepatikėsi, aš kaip pirmą kartą klausiau šito gabalo. Nu? Sėdžiu va taip, va, prie radijos, aš myliu, myliu, myliu. Ir paskui tu pradėjai vardin vardus ir aš taip. Laukiu, žiūriu, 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 Rolandas, Rolandas, ir tada man tik dainuo tada, dainuoju prasideda tūsas, šaunuolė, gerai. Bičiulė, labai gerai, antra ir gerai, dar vienas, trečias ir finalinis. Gerai. Paukštelį, padangių paukštelį, nunešk. Mano meilė, sparnelė. Sparnelė. Kepta, kepta būtinai. Paklausom. Paukštelį. Nunešk mano meilė, laiškelį. Sparnelė. Ir kepta donytę nuneški. Alučio tikrai nepamirški. Geras būtų toksai. Paukštelį. Padavėjas. Padangių paukštelį. Atnešk man keptos du smalį sparnelį. Nu geras, šaunolis, bet užskaitom. Mano mielas draugė, primink dar kartą, kuo tu esi vardu? Marius. Mariu, aš labai sveikinu nuo širdžiai tave ir nusifotkinau tavo telefono numerį. Paskambinsim ir papasakosim, kaip gausiu dovanų nuo radijos stoties ZBFM, ok? Gerai, labai ačiū. Ačiū, ačiū. Labai. Čiau. Iki. Oi, gera kompanija, čia mums skambina. Fainuolis bičias, ane? Dog Pinks, žino tavo gabalus, kažkiek bent jau. Apie sparnelį geras. Bet ar čia tik tai nebuvo šiandien dieną istorinė laida? Kodėl? Todėl, kad pirmą kartą per 10 ZPFM gyvenimo metų skambėjo Ivos ir Natalijos Bunkės gabalai mūsų tiesioginiam eteryje. Opa, opa. Pritruko tik tai 10 metų, kad gautum didelį breakthrough. Toj zukelį aš gerai sekundę pabaigiu ir tada pratęsim. Natali, ačiū tau labai ačiū. Už tai, tai, kad tu atėjai šiandieną pas mus, padovanoji, kaip visada tu moki savo nuostabią nuotaiką, kaip ir aš tau visą laiką pasakau pradžioj. Koks būtų tavo palinkėjimas jaunoms žyviams dams, kurios dar tik tai pradeda savo karjerą, galbūt jau ir televizijoje, ir tu jas žiūri ir galvoji. Va, žinai, kas yra svarbiausia? O, va, pasitikėjimas savim. Šypsena ir viskas. Ir važiuoji toli, toli, toli. Tai talento nereikia. Jo, ir eini toli, toli, kur ten toli. Toliai, kur pasintė toliai. Ačiū tau, Natalija, pasimatysim rytoj tavo koncerte. Kur jisai vyks? Vila Gražinoj. O kur tu mėgsti, kad pas tavęs ateitų klausyti? Ten ir tau ar patinka, ar ne? Vasara ten gerai. Gerai, ten ir pasimatysim. Ačiū tau, ate. Iki. Zip FM.